ką užsiemi laisvalaikiu be to, kad dalyvauji Žalgirio renginiuose? Treniruojas. Dar šiaip studijuoju dabar, kitų didžiojo universitete, ekonomika. Bet veiklos tikrai netrūksta. O ką žadi vasarą veikti? Vasarą yra... Esu pakvietęs kol kas į studentų krepšinio rinktinės kandidatų sąrašą. Turi būti universijada rugpjūčio mėnesį Kinijoje. Bet aš šiaip stengsiuosi sutvirtėti. Kad... Kitų metų tikslai Žalgirė, kokie tavo yra? Aš manau, kad jeigu bus gerai komandai, dabar kas komandą daug laimėsi, bus gerai ir man. Aš turiu pačias mėnesį tikslus norėčiau labiau įsitvirtinti tiesiog, kad būčiau didesnė komandos dalis, tik jau. O apie NBA dar svajoji vis? Kažkaip jau taip realiai pagalvojus, nėra tų svajonių, bet be abejo, aš bandysiu vis tiek nuvažiuoti kaip pas tavikėlę, sudalyvauti, pasirodyti kažkiek. Štai nieks per galvą neduos.